pradžioj žmogus nori įsigyti namą, būstą, nori būsto, labai nori, gyvenimo svajonė, nieko kito nenoriu, tik būsto, reiškia, mirsiu, bet turėsiu būstą. Ir tada jisai ima paskolą, tada, kad tą paskolą dengti, jisai įsidarbina į darbą skubiai, kuris jam duoda didelius pajamas, bet jis nėra labai mėgiamas tas darbas, nedaug dieve. Ir kai jis įsivėlė į tą darbą, jis pradeda matyti, kad jisai savo sielą, savo dušę, savo psichę, savo, reiškia, vidų, spaudžia kaip citriną, kaip sako, reiškia, pardavė dušę velniui. Jis pamato, kad jis tapo vergu to namo. Kitaip sakant, žmogus bando įsigyti namą savo tiesiogiai savo sveikatos kainą, gyvybės kainą. Ir jeigu jis gerai susimastytų ir pasiskaičiuotų, į kraštutinį situaciją jis netgi pamatytų, kad netgi geriau galbūt būtų jam gyventi, reiškia, vos ne palapinėje, bet turėti vidinę ramybę. Aišku, palapininės sprendimas, žmogui reikia normalaus būsto, reiškia normalios šilumos ir visa kita, bet teisingas sprendimas tokioje situacijoje yra ne palapinė ir ne vergavimas namui, bet yra tam tikras kompromisinis sprendimas, tam tikras vidurkis, kuris duoda jo kūnui gerą komfortą, sveiką komfortą kūno išgyvenimui ir lygiagrečiai duoda vidinę ramybę jo sielai.